nariui Arūnui Rupui nuoširdus ačiū už veiklą mūsų aeroklubo dalyvavimą veikloje. Nors Arūnas Rupus yra ir taip pat patyręs pilotas, patyręs instruktorius, jis randa laiką, kada atvykti ir pas mus ir į šventes, randa laiką, kada parodyti savo meną ir tauragiškiams ir taip pat mokinti jos norinčius paskraidyti ir išmokinti, kad jie taip pat galėtų galvas kelti, kad būtų taip pat pilnaverčiai pilotai, kaip ir visi kiti. Gerbiamas Arūnai, nuoširdus ačiū. Norėjau nuo savęs padėkoti klubui, kad mane priėmė čia. Aš iš pradžių, kai pradėjau čia skraidyti, čia buvo, tik griuvėsiai to klubo ir atvažiavo to žemės šeimininkas ir to aerodromo. Paklausė, ką čia vyrai veikiat. Mes čia netyčia susiradom mokinių su Eugeniju atskridę dviese ir pradėjom po truputį skraidyti. Tada ant mūsų akių visas tas pastatas, sakant, pradėjo gyventi ir atsirado ir klubs viską. Čia didžiausias nuopelnas, kad mes čia sėdim, aš skaityčiau, turim dėkoti Kostui. Ir kad visas ta sportinė veikla atsirado, čia ir šventės, tie skraidimai, kad čia gali ir žmonės, ir bendruomenė susirinkti, ir iš kitų rajonų suskrist. Kaip šiemet buvo renginys tas čempionatas, tai kolegas Latvijai buvo tikrai apstulbę, kad čia buvo kažkas buvę seniau prieš keletą metų skridę. Jie nežinojo, kad čia toks yra pastatas, kad yra toks aerodromas, kad yra tokias servizas sąlygas. Tai po čempionatą ir mes dalyvavom Latvijos čempionate su Aleksandru. Tai buvo didžiausia padėka už jų priėmimą, už jiems suteiktą servizą, kad mes juos nuvežėm, apgyvendinom, parvežėm, pavalgydinom. Kaip sakant, Latvijai tikrai buvo dėkingi. Aš jau kokie 3 metai dalyvauju Latvijoje ten tuose visuose renginiuose ir gimtadieniuose ir čempionatos, tai ten irgi yra servizas padaryt. Bet aš galiu pasakyti vieną, kad Ryga ir Tauragė tai niekom nesiskiria. Tai turiu omeny pasakyti, kad servizas padarytas aviacijomis yra labai geras ir visas sąlygas mes čia turim. Mes galim tokius pat renginius daryti, kaip ir daro Adaži, pavyzdžiui, Rygoj. Aerodromas irgi yra toks pat grinai darytis iš cheminės juostos. Taip, kad džiaukimės, ką turim. Dėkui dar kartą Kostai.